Labadiena. Sveikinu visus su prasidėjusia žiema ir su žvarbus orams linkiu jaukiai, įdomiai ir turiningai peržiemoti kino teatro parodų salėse. Niekas taip gerai nesukuria kalėdinės nuotaikos kaip muzika, įprasminanti švenčių sezoną ir užgožianti prekybviečių šurmulį. Kamerinės muzikos mėgėjus gruodžio 4-ąją į Šventos Kotrynos bažnyčią sukvietė danų virtuozas Bjark Mogensen ir Vilniaus miesto savivaldybės Švento Kristoforo kamerinis orkestras, vadovaujamas Donato Katkaus. 29-erių Bjark Mogensen, akordeonu pradėjęs groti nuo 7-erių, yra baigęs Danijos karališkąją muzikos akademiją, o būdamas vos 13 metų debiutavo kaip solistas su Müncheno simfoniniu orkestru. Atlikėjas prestižinių konkursų laureatas ir stipendininkas. 2006 metais jam skirta garsaus danų pianisto, komiko Viktoro Borže vardo stipendija bei jo didenybės princo Henriko stipendija. Kalbama, kad čia techniškai fantastiško akordeonisto kūnas, organiškai suaugęs su instrumentu, kuria muzikinę erdvę, kurioje inscenizuojami muzikinės disciplinos įvaldyti vidiniai impulsai. Playing of the orchestra, conductor, audience, it's always new things and I'm always trying to be diverse, change program as often as possible and playing new types of music. Tonight it's tango and I think it's wonderful to always try new stuff and not only do what you feel safe in. Menininko pristatomas repertuaras yra labai platus. Koncerto tango polėkis ir aistra programoje klausytojai išgirdo tango muziką. Ne tik Carlos Gardel, bet ir Astor Piazzolos bei danų kompozitoriaus Jakob Kade kompozicijas. Nemaraus tango polėkį ir aistrą perteikti padėjo puikiai prie jaunojo virtuozo derantis Švento Kristoforo kamerinis orkestras, diriguojamas Donato Katkaus. I just have great pleasure playing this music because there's a lot of there's both improvisation and there's a lot of chamber music also to play together with this wonderful orchestra. It's big pleasure. Šiuo koncertu prasideda visą mėnesį įvairiausiais muzikiniais atradimais džiuginsiantis Kristupo kalėdų koncertų ciklas, kurio programoje bus galima rasti visko – nuo svajingų romansų iki folkloro, nuo svingo iki ugningojo flamenko. Festivalį vainikuos flamenko gitara virtuoziškai skambinantis Carlos Piniana iš Ispanijos, surengsiantis net 4 koncertus pačioje metų pabaigoje. Toliau ten būti čia, apie tai, kaip 5 jaunos ir talentingos aktorės atsiveria prisidengusios vieno iš subtiliausių teatro pasaulyje moteriškų personažų akimis. Teatras Atviras ratas, tęsdamas kūrybinės laboratorijos tradicijas, pristato vienos dalies spektaklį Ofelijos pagal režisierės Javos Stundžytės debiutinę pjesę Aš, tu ir Ofelija. Ofelijos tai spektaklis laboratorija, kuriame neatsiejamai susipina provokacijos ir išpažintys, bet tai būtina bandant sąžiningai ieškoti atsakymų į esminius aktorystės klausimus. Repetuodamas šitą spektaklį mes pradėjom nuo labai paprastų dalykų. Galim tai pavadinti tarsi išpažintim, galim tai pavadinti tokiam atvirumo akimirkom, bet vis tiek viskas vedė į vieną, kad mes savo pasakėm, tai yra galimybė eksperimentuoti. Kai aktorius susiduria su sunkiu vaidmeniu, jis nori, nenori pradeda koduoti ir savo asmeninį gyvenimą. Nori, nenori, tu pradedi kitaip išvelgti dalykus, kurie aplink tave vyksta. Viskas atrodo, kad viskas veda tik į vaidmenį. Todėl mums pasirodė, kad būtent 5 aktorių patirtis ir tos 5 skirtingos Ofelijos gali būti kaip net aktorės profesijos įvaizdžio dalis. Premjerinėme spektaklyje vaidmenys kuria Aldona Vilutytė, Toma Vaškevičiūtė bei Elzė Gudavičiūtė ir teatro Atviras ratas aktorės Marija Korenkaitė bei Judita Urnikytė. Įkūnijosios viena iš subtiliausių moteriškumo įvaizdžių vakarų dramaturgijoje – Ofelija. Jos nevengia intimių asmeninių temų. Gal todėl ir spektaklio pavadinime atsirado daugiskaita –
5 skirtingos Ofelijos atveria skaudžius savo tapatybės klausimus – būti aktorė, būti moterimi, būti motina. Taip giliai nėrusios neretai atsiduria ties bedugne, nes šių temų sąsajos ne visada lengvai randa atgarsius realiame gyvenime. Ofelija talpina daugybę moteriškų bruožų savybių. Ir tai, kad tai suvesta su aktorėm, su jų profesija, manau, yra įdomu ir teisinga. Šitas vaidmuo yra labai atviras, turėtų būti. Bent jau repeticijų procesas buvo pakankamai sudėtingas, nes pareikalavo pačiai sau atsakyti labai daug klausimų susijusių su profesija ir asmeniniu gyvenimu. Nes vis tiek aktorinė profesija yra labai turi gyvenime priimti daug kompromisų, pasirinkimų ir nuo tavęs priklauso, kiek tavo patirtis įtakoja tavo vaidmenis, kiek tavo vaidmenis įtakoja tavo patirtį, tavo gyvenimą. Tai va šitos temos, jos išjudina labai daug vidui klausimų. Ar verta? Ar verta atsisakyti kažko gyvenime tam, kad sukurti gerą vaidmenį? Ir atvirkščiai, ir kas yra svarbiau? Spektaklė Violončelė griežia muzikos autorius Vytautas Leistrumas, scenovaizdžiu ir kostiumais rūpinasi teatro dailininkė Vilma Galeckaitė Dapkienė. Ofelijų premjera Menų spaustuvėje įvyks gruodžio 6 ir 7 dienomis.